Kaip matot, prikrauta pilna šalmų, tai visi ekskursijos Lyduvėnų geležinkelio tilto dalyviai privalo dėvėti šalmus, taip pat ryškiaspalves liemenes. Šitie reikalavimai yra dėl to, kad ekskursijos metu mes lankysimės geležinkelio infrastruktūros zonoje, o kadangi tiltu eisime po geležinkelio bėgiais, tai kad pravažiuojantis traukinys mesdamas kokį akmenuką, varžtelį ar kitą kietą daiktą neužgautų mūsų, nepraskeltų galvos, tam dėvime šalmus. Judam toliau. Dažnas lankytojas klausia, ar ekskursijos metu pravažiuos traukinys. Deja, šito negalime garantuoti. Keleiviniai traukiniai nebevažiuoja tiltu nuo 1992 metų, jei neklystu. O šiuo metu plius minus 8 traukiniai per parą važiuoja. Kadangi važiuojantis traukiniai yra krovininiai, tai paprastai tikrai laimės dalykas ir ekskursijos metu pravažiuos traukinys. Visi to laukia, neslėpsim. Atsiranda vis lankytojų, kurie tik užlipę ant tilto tako sužino, kad bijo aukščio ir tiesiog sustingsta ir jų ekskursija baigėsi. Kai kuriuos pavyksta padrąsinti, įsikibti bičiuliam į ranką. Nu, žinot, kas bijo aukščio, tai eina nesidairydami, kai kurie labai nori eiti, bet labai bijo, tai eina užsimerkę, žodžiu. Tai viena iš priemonių įveikti savo baimės. Lyduvėnų geležinkelio tiltai nuo pat jų pastatymo buvo griežtai saugomi, nes vis dėlto tiltai tiek pirmasis, tiek visi kiti yra statyti karo reikmėm, svarbus karinių požiūrių objektai. Tai apie apsaugą šnekant, va čia kur matome didžiulį raudoną pastatą, tai čia yra sovietinių laikų kareivinės ir tiltą sovietiniais metais saugojo apie 20 kariškių. Čia buvo jų ir poilsio patalpos, buitinės, ginklų saugykla. Ir ginkluotos apsaugos postai buvo ne tik abiejuose tilto galuose, bet ir prie automobilių kelio, kuris kerta geležinkelio liniją. Ten taip pat buvo ginkluotos apsaugos būdelė. Ir kaip matom, tilto zona yra aptverta tvoromis, tai jos ir mechaninė apsauga, ir su tam tikrais judesio vaizdo davikliais. Tai vienu žodžiu, visa apsaugos zona yra griežtai stebima tilto apsaugos. Tai stogeliai įrengti irgi tuo tikslu, kad traukiniui važiuojant apsaugoti ekskursijų dalyvius nuo kažkokių tai krentančių daiktų. Suprantat, tiltas jungia abu Dubysos slėnio krantus. Jeigu tiltas yra 599 metrų ilgio, tai vadinasi toks Dubysos plotis, Dubysos slėnio plotis, kažkada prieš 10 ir daugiau tūkstančių metų Dubysos upė ir buvo tokio pločio. Tai čia esam ko gero aukščiausioje tako vietoje, virš žemės, esam tiesiai virš Dubysos upės. Tilto aukštis yra 42 metrai, bet tai 42 metrai yra viršutinė tilto dalis, esam 33 metrai virš Dubysos upės. Nu tai maždaug 10 aukštų pastatas, maždaug ant tokio pastato stogas. Į Dubysos slėnį einant šito pažintiniu taku mes galim apžiūrėti iš įvairių slėnio vietų. Ir čia nuo Dubysos upės geriausiai matosi slėnio apžvalga tiek į rytinę pusę, tiek į vakarus. Ir mes taip akimi, kaip galvoju, matom apie 9 kilometrus. Lankytojai klausia, kas čia per vežimėlį, čia yra tilto konstrukcijų aptarnavimai. Tiesiog darbininkai nusileidžia nuo viršutinės tilto dalies, nuo bėgių ir, man atrodo, hidraulinių mechanizmų pagalba juda išilgai tilto, jie matyt čia ir pabėgius prižiūri, kitas konstrukcijas. Na, perėjom 2/3 tilto ir galim pastebėti, kad nuo čia prasideda truputėlį kitokia tilto konstrukcija. Tai statant šitą tiltą, jau 4-ąjį Lyduvėnų geležinkelio tiltą, buvo panaudotos 3 vokiškos trofėjinės sijos iš Pirmojo pasaulinio karo. Matosi, kryžmos yra dvigubos, jos yra žemesnės ir būtent ant šitos kolonos reikėjo inžinieriam priimti tam tikrus techninius sprendimus, kad
skirtingo pločio ir aukščio sijos, kad sueitų gražiai ir kad geležinkelio bėgiai tolygiai būtų išsidėstę. Ar baisu, kai važiuoja traukinys? Būna irgi tokių klausimų. Vieniem baisu, taip būna ir tokių lankytojų, tačiau būna labiau įdomu negu baisu, nes gali pajausti ir tą traukinio visą galią, galingumą, nes stovint tarp kolonų vidurių, tarkim šitoje vietoje, kur mes esame, tai labai puikiai jaučiasi sukelta vibracija, tai tiesiog matosi, kaip visa tilto konstrukcija, ne tilto, bet šito tako konstrukcija juda ir svyruoja. Tai iš tiesų įspūdingas jausmas. Beje, kodėl Lyduvėnų geležinkelio tiltas pritaikytas lankyti? Visi žinom, kad Lietuvoje yra nemažai pastatyta apžvalgos bokštų. Jei neklystu, šiuo metu virš 20, tai apžvalgos bokštai statomi daugiausia saugomas teritorijose, nacionaliniuose, regioniniuose parkuose, rezervatuose, kad apžvelgti tų teritorijų unikalų kraštovaizdį, tai miškus, upius, slėnius, ežerus, pelkes. Panašų apžvalgos bokštą, kad apžvelgtų Dubysos upės slėnį, buvo svarstyta statyti ir Dubysos regioniniam parke. Ir 2017 metais vienam visuomenės veikėjui kilo mintis, kodėl mes ruošiamės statyti 19 apžvalgos bokštą, kai tam pačiam vietovės apžvalgos tikslui galima pritaikyti jau esantį infrastruktūros objektą. Ir jis paminėjo Lyduvėnų geležinkelio tiltą. Ir iš tiesų ši mintis buvo puiki. Tiesa, mes Dubysos regioninio parko darbuotojai nuo seno tai slapta svajodavom, kaip čia būtų smagu ir įdomu pasivaikščioti tiltu. 2017 metais ta mintis patiko tiek valdžios atstovam, tiek kurie turi tam tikrų sprendimų galią, tiek ir Lietuvos geležinkelių bendroviai. Nuo 17 metų ieškojom aplinkos ministerija, valstybinė saugomų teritorijų tarnyba, tuometė Dubysos regioninio parko direkcija, vietos valdžios institucijos, ta pati Lietuvos geležinkelių bendrovė. Ieškojo finansinių mechanizmų, techninių sprendimų ir galų gale 23 metų pabaigoje ši puikiai idėja tapo kūnu ir mes pagaliau turim galimybę pakviesti lankytojus pasivaikščioti oru. Ekskursijos metu tų tilto statybos peripetijų daug papasakojom lankytojams iš tiesų, o apie visas tilto istorijas, statybos istorijas, gyventojų prisiminimus apie tilto statybas, apie gyventojų įpročius, kuriuos formavo geležinkelių eismas. Tai, aš manau, ir yra didžioji ekskursijos pasakojimų dalis apie tai, kas žmonėm yra įdomiausia. Ir be abejo, didžiausia šito pažintinio tako paskirtis tai yra, kad žmonės vizualiai galėtų susipažinti su Dubysos upės slėniu, su jo kraštovaizdžiu, kad galėtų jį apžvelgti. Kadangi takas yra dideliame aukštyje, yra pakankamai pavojinga, tai vienas ekskursijos vadovas gali vesti nedaugiau kaip 14 žmonių. Tai jeigu atvažiuoja didžiulė grupė ekskursija, tarkim didžiulis autobusas apie 40-50 žmonių, tai tokią grupę skirstom į 3 dalis, kad didžiulis žmonių kiekis nesibūriuotų vienoje vietoje, kad nebūtų kamščių, stumdymosi tam tikro. Tai šitą grupelę padalinam į kelias dalis ir su kiekviena dirba atskiras ekskursijos vadovas, kad tai būtų saugiau. Na ir aš manau, kad tai yra ir patiem lankytojams patogiau, kad jie žymiai kokybiškiau gali dalyvauti ekskursijoje, kai yra mažesnė grupė. Tačiau jeigu būna mažesnės grupės, ten 4 žmonės, daugiau, netgi vienas žmogus, jeigu jisai nusiperka ekskursiją, nustatytų laiku, nustatyta data ir vienas žmogus, tai mes esam pasiruošę su juo dirbti ir pravesti ekskursiją. Vienu žodžiu, mes specialiai
grupių neformuojam, kad surinkti tam tikrą žmonių skaičių. Mes prie lankytojų prisitaikom. Taip yra, aš manau, patogiau ir pačiam lankytojui, kad jam nereikia prie nieko derintis, o mums taip yra lengviau organizuoti darbą. Taip pat šios ekskursijos metu galima ir geriau pažinti Dubysos regioninį parką ir sužinoti viską, kiek įmanoma daugiau. Ir beje, ką noriu pasakyti, kad ekskursantai atvykę į Lyduvėnus tikrai turi veiklos galimybių įvairių, tai dabar ne tik apsilankyti šitoje pažintinėje ekskursijoje, tačiau, kaip matom, ir Danutės piliakalnis šiais metais bus pritaikytas lankyti. Taip pat yra puikios galimybės užsiimti vandens turizmu, nes yra ir puikios stovyklavietės, yra ne vienas vandens turizmo priemonių nuomos punktas. Taip pat yra ir pėsčiųjų turizmo trasa, dviračių turizmo trasa. Tikrai čia atvykus Lyduvėnus yra ką veikti. Ekskursijos pabaigoje iš lankytojų surenkam šalmus, liemenes ir juos išleidžiam per vartus iš saugomos teritorijos, kaip sakant, grįžti atgalios. Tai lankytojai šituo gražiu šlaitu sugrįžta į Lyduvėnų miestelį ir per miestelio centrą grįžta atgalios į automobilių stovėjimo aikštelę, kur jie paliko savo automobilius. Tad kviečiam atvykti į šitas ekskursijas kiaurus metus, tai sužinosite daug įdomių istorijų apie Lyduvėnus, jų gyventojus, statytojus, apie geležinkelio tiltą ir tuo pačiu pamatysite nuostabų Dubysos slėnį, kuris kiekvienais metais atrodo vis kitaip. Lentutėje matosi mūsų ekskursijų darbo laikas. Tai ekskursijos vyksta nuo trečiadienio iki sekmadienio. Šiuo metu siūlome 2 ekskursijų laikus per dieną, bet lankytojai, jeigu turi specialių pagidavimų, laiko jiems tinkamesnio ar panašiai, visada gali mums paskambinti. O šiaip ekskursijos vyksta šviesiuoju paros metu. Tai tarkim vasarą ekskursijos gali vykti nuo 8, jeigu lankytojai pageidauja ir iki tamsos. Ir dar apie lankymą galima galbūt akcentuoti, kad kadangi tiltas yra griežtai saugomas strateginis objektas, tai ant jo nėra galimybių taip paprastai patekti, ta prasme, kad atvažiavau ir iš karto užlipau. Tai ne, bilietus reikia įsigyti 4-5 dienos prieš ekskursiją, kad lankytojų sąrašą dar būtų galima suderinti su tilto apsauga. Vienu žodžiu, visi lankytojų sąrašai yra derinami su apsauga ir ekspromtu atvykus ant tilto patekti nebus galima. Kadangi tai buvo tik maža dalis pasakojimų, tai tikrai rekomenduoju atvykti patiem ir sužinoti, ir kam šie bunkeriai buvo skirti, ir išgirsti daugiau unikalių pasakojimų. Ir ant galo jūs paliksime su vaizdu, kaip atrodė Hindenburgo tiltas per Dubysą Lyduvėnuose 1916 metais. O jeigu ir tau patinka toks pažinimo turinys, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti šį kanaliuką, kad nepraleistumėt sekančių dalių. Iki kitų kartų.